iš kur atsiranda vaikai? Iš šaltinėlio. O jei šaltinėlį smėleliu užpilsiu. Tuomet iš upelės. O jei ir upelę užpilsiu. Tuomet iš jūružės. Visų vandenėlių neužpilsi. Save vandenyje pamačiau, kokia graži. Nežiūrėk, dukrelė, ilgai vandenį laumės užpurs. Gerai, mamyte, einam namo. Jau rūkas nuo upės kyla. Eime. Rankšluostį palikau. Tu eik, o aš tuoj pasivysiu. Tik neužsibūk ilgai, juk rūkas kyla. Gerai. Kokią dalužę jos man išbūrė. Kokį likimą lėmė. Gal laimė laimužės nepagailėjo? Gal? O gal giltinė šalia jo stovėjo? Ne. O gal Gabrielė tave paukojo? Gal? O gal? Milda meilė apdovanojo. Išsipurkim. Išsipurkime. Iš ugnies į vandenį, iš vandens į ugnį. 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 Siela į mane, lokio jėga į mane, žvėrių nelaimį medžioklę savo mane. Į medžioklę josim, lokį sumedžiosim, kailį nutirsim. Lokio siela į mane, lokio jėga į mane, žvėrių nelaimį medžioklę savo mane. Žvėrių nelaimį medžioklę savo mane. Žvėrių nelaimį medžioklę savo mane. Saulelė leistis nenori. Dienelė ilgėja, naktelė trumpėja. Eiki va žolelių rinkti. Eiki va.
žvaigždės mirga, aš esu tokia laiminga, eiti nežinionos kviečia, švelniai rankom susiliečia, paliesta žvaigždžių švelnumo, apsimetėlio mėnulio, miegas mus abu paliko, nerami naktis atvyko. Sutikau, tave aš sutikau, paparčio žiedą radau, rasos laše tave pamačiau, akis pamačiau. Paparčio žiedas svaigina mane, svaigina mane. Aš sutikau, tave sutikau, paparčio žiedą radau. Į akis man meilės deivė pažiūrė, mano pinta, nemunėlio nuplukdyta. Tu esi laukinis vėjas, į šią naktį atskubėjęs, nemuno vilnim atplaukęs, laumų burtais paviliotas, šitiek lauktas ir godotas. Tavo rankos, mano rankos, tavo akis, tavo lūpos, mano meilės baltas paukštis ant paparčio žalio klūpo. Tavo lūpos, mano lūpos, tavo akis, sielos upė, mano meilės baltas paukštis į rankas tavąsias tupia. Mano meilės baltas paukštis ant paparčio žalio klūpo, mano meilės baltas paukštis į rankas tavąsias tupia. Sakyk, žini, kodėl dievai nelaimina tautos? Kodėl kardai vis žvanga? Kryžiuoti puola mus bet vangos. Žinoti nori tiesą, kunigaikšti. Dievams mažai aukos.
medeina, kur tavo galia pirnykštė, kur girios ošė ir lapojo, kur tie laikai gerieji, kai lietuviai kas tau su meile aukojo, kur galingas ąžuolų ošimas ir sakalos skrydis platus, kur upės vandens skaidrumas ir asotų pievų medus. Lyg apvilkta laužo dūmais, nuojauta žynio nuojauta, vaidilučių ugnis prigeso, tvenkėsi tirštas rūkas iš vakarų. Stirnų išmintose prydėse niaukėsi rausvas dangus, nerimo vėjas pakyla, saulės ugnis pilkšva pranašauja kažką. Lyg apvilkta laužo dūmais, nuojauta žynio nuojauta, vaidilučių ugnis prigeso, tvenkėsi tirštas rūkas iš vakarų. Lyg apvilkta laužo dūmais, nuojauta žynio nuojauta, vaidilučių ugnis prigeso, tvenkėsi tirštas rūkas iš vakarų. O nežinai, tu neteisus. Kiek kartų aš vedžiau pulkus ir visą grobį dievų žuvieną aukodami dievams. Žini, jūs neteisus. Tokios aukos pakaktų už visus, ne tik už esančių šioje pilyje. Ne tas aukas aukojat jaunikaičiai, Tas nes brangenybės. Tai mažmuš ir tiek. Dievai te trokšta vieno. Ko? Meilės. Aukokit tai, kam skirtos dainų eilės. Juk turite ką paaukot, tiesa? Išprovokuot mane, žinai, panorai. Manai, aukojam per mažai aukų. Reikėtų, kad merkrausėlė šventą ugnelę kūrentų. O ne, tai mano kraujas ne dievų. Švelnesnė ir gražesnė raskite už mergausėlę, į panašiai upę tekančią ir kvapnę gėlę. Ugnelę šventą kurstyti jos dalę. Žinai, juk žinot, jį pamilusi lytį. Ir net dievai čia nieko nepakeis. Jums, kunigaikštis, spręsti. Ažinys, tauta dukra, sprendimą tas, kas valdo, padarys. Žinys teisus, gražiausia mergausėlė. Ugnelę šventą kurstyti jos dalę. Į vaidilutės ją išventinsim nūnai, kad šitą žemę šventintų dievai. Tikiuosi, jis supras, ką reiškia būti valdovu. O gal ir ne kokie dalė su visų valdovas, o savo sielos kalinys. O tėve, ko paniręs? Kas yra? Ko rauda menėje mama? Sakyki, kas nutiko? Karas? Reikia joti tau į mūšį? Ar liūdną žinią gal pranešti apie žūtį? Į vaidilutę šventinu tave. Atneškit baltą apdarą dukros. dukrelė mano, nebus tau dienelės, kai šviečia tėvynės saulelės. Gabijai būsi pažadėta, šventą ugnelę kūrensi, dievams tarnausi. Ten kažkas iš senelio. Aš žvelgiu dangum, girdžiu
slenka debesys mėnulio šviesoje. Aš šaukiu tave, meldžiu tave, mano liūdesį palik, prašau mane. Mano sieloj ramu, nebenoriu aš žodžių tuščių. Savo ranką iš dangaus man ties, prisilies prie manęs, o dangau prisilies. Savo meilę man kelius nušvies, prisilies prie manęs, o dangau prisilies. Vėsa atsibus ir surinks visus išbarstytų šiam pasaulyje jausmus. O dangau, dangau, būki man dosnus, prieš tave, žinai, esu tik tai žmogus. Mano sieloj ramu, nebenoriu aš žodžių tuščių. Savo ranką iš dangaus man ties, prisilies prie manęs, o dangau prisilies. Savo meilę man kelius nušvies, prisilies prie manęs, o dangau prisilies. Bet kunigaikšti Raimondai, jūs, man kaip tėvas, ar aš kada nors jums nepaklausau? Ar mūšyje drąsos, ištikimybės neparodžiau? Ar per mažai kraujo išliejau aš už jūs? Kodėl? Kodėl nesu aš vertas mirgausėlės? Nors meilę esu nuoširdžiai ją aš pažadėjęs. Negalite pasielgti taip su manim. Dievai nelaimina šią žemės. Kryžiuočiai nuolat puldinėja. Kiek žuvo mūsų ir kiek beliko. Jeigu nebus aukos, neliks ir tautos. Jūs nesuprantat, kad meilė tai ir yra auka. Grąžinkit man mirgausėlę. Todėl dievams mes paukosim meilę. Tokia auka dievams patiks. Kai džiaugsmą vėl pakeičia liūdesys, tu lieki mintyse mano vieno ir begalinis troškulys aistrų mane kankina, nerandu pasaulį šiam ir vėl savo vietos. Kiek dar karto turėsiu, neišeidėjau, neišneškim meilės. Kiek dar turėčiau dovano žvaigždžių, rasos lašuos, ieškoti laimės. Kiek dar karto turėsiu, neišeidėjau, neišneškim meilės. Kiek dar turėčiau dovano žvaigždžių, rasos lašuos, ieškoti laimės. Naktis rami, aš praveriu duris. Tu
šalia, širdis ir vėl atgyja, nors begalinis šurmulys žmonių. Širdim tave vis tiek jaučiu, išauš diena, tu vėl išnyksi. Kiek dar karto turėsiu, neišeik, vėjau, neišneškim meilės. Kiek dar turėčiau dovanot žvaigždžių, rasos lašuos, ieškoti laimės. Kiek dar karto turėsiu, neišeik, vėjau, neišneškim meilės. Kiek dar turėčiau dovanot žvaigždžių, rasos lašuos, ieškoti laimės. Išmeskite lytį! Be meilės nebus ir tautos.
Čia milžinkapis bus. Mūšio vietą minės. Prie jo miestas išauks ir narsa pagarsės. O Alyčiui atmint, Alytum vadinu. Baltą rožę prie bokšto nūnai sodinu. Mūsų jėga ir drąsa lieka upės versmei. Neužmirš Alytus, mes paliksim sakmei. Koks liūdnas ir niūrus dangus, lyg saugotų kažkas vartus. Aš ieškau kelio pas tave dabar. Žinau, kelionė bus ilga, o viskas kalno viršuje. Tyli milžinas dangus. Atleisk, jei įžeidžiau tave, piktų žodžių ar mintyse. Laivas turi plauk toliau. Ir jei bangose ras mane, to vertas aš buvau tada. Tyli milžinas dangus. Nieks nežino, kaip čia bus, kiek save kankins žmogus. Gal iš pelenų pakils nauja viltis. Iš tamsos, bet su šviesa, gims nauja žvaigždė balta. Dovanos ramybę, džiaugsies, kad esi. Aš tik svajoju mintyse ir vis pažiūriu į tave. Tu toks galingas ir ramus, lyg šypsais man. O saulė žaidžia lyg drugys, štai vienas kitas spindulys. Gal tai ženklas, gal viltis. Nieks nežino, kaip čia bus, kiek save kankins žmogus. Gal iš pelenų pakils nauja viltis. Iš tamsos, bet su šviesa, gims nauja žvaigždė balta. Dovanos ramybę, džiaugsies, kad esi. Nežino, kaip čia bus, kiek save kankins žmogus. Gal iš pelenų pakils nauja viltis. Iš tamsos, bet su šviesa, gims nauja žvaigždė balta. Dovanos ramybę, džiaugsies, kad esi.
Kai žmonių pririnkom, ne? Jūs ką tik matėt Alytaus jaunimo centro etnokultūros projektą miuziklą Legenda apie Alytų. Pagrindinis vaidmenis atliko Alytis Hubertas Kazlauskas, Mirgrauselė, Laurina Labutytė, Žynys mūsų paslaptingasis Marius Pranskevičius, kunigaikštis Lukas Dirsė, Mirgrauselės mama Gabrielė Juozapavičiūtė. Taip pat ačiū šokių studijos Rūt atlikėjoms. Šiuolaikinio šokio studijos Vakarė atlikėjoms. Folkloro studijai Kupolėlis. Ir teatro studijai Taškas. Na, bet šis miuziklas nebūtų įvykęs, jeigu ne labai svarbus asmenys. Ir pagrindinis jų pats svarbiausias yra Alytaus jaunimo centro direktorė, miuziklo ir projekto koordinatorė Regina Vilkelienė. Kviečiame ją į sceną. Taip pat visus, kuriuos paminėsim toliau, taip pat kviečiame į sceną. Režisieriai Ieva Ivanauskinė ir Jonas Gaižauskas. Ačiū jiems! Kviečiame į sceną. Ačiū scenarijaus autoriai Svetlanai Žadeikieniai. Kompozitoriui Andriui Abramavičiui. Kviečiame į sceną. Taip pat mūsų miuziklas nebūtų toks pasisekęs, jeigu ne nuostabi choreografija. Ja padėjo sustatyti Rūta Mikišaitė ir Aušra Saulevičiūtė. Na ir žinoma, koksgi miuziklas be vokalo, be dainų, tai juk būtų ne miuziklas. Vokalo mokytojoms Aldonai Ramanauskaitai, Daliai Kazlauskiniai ir Linai Kaminskieniai. Ačiū! Už scenografiją, scenos išpildymą dėkojam Ilonai Kalibatieniai. Kviečiam į sceną. Taip pat kostiumų dailininkė Nijolė Šerpenskienė. Taip pat ačiū mūsų kryžiuočiams, breikeriams, Rokui ir Mantui. Ačiū visiems, kurie prisidėjo. Taip pat norim padėkoti Evelinai Šalaševičiūtei, mūsų Mirgrauselės antrininkiai. Ir taip pat norime padėkoti Justinai Civinskaitai, kuri dėja negalėjo sudalyvauti, bet ačiū jai, pamojuok! Na, o dabar žodį norėčiau suteikti Alytaus jaunimo centro direktoriai Reginai Vilkelieniai. Viskas išdainuota, viskas parodyta ir viskas pasakyta. Kai šalia tavęs ir su tavim dirba talentingi ir ambicingi žmonės, taip ir gimsta tokie projektai. Ačiū jums, begaliniai didelis ačiū. Spaudžia širdį iš džiaugsmo. Visiems ačiū. Na, leiskite man nuo viso kolektyvo taip pat padėkoti mūsų direktoriai už tai, kad jinai palaikė mus, už viską. Ačiū jums labai. Mėly žiūrovai, Dainavos ir Panemunės bendruomenė nori pasveikinti savo kuratorę, direktorę jaunimo centro, šio projekto koordinatorę. Linkime jai kūrybinės sėkmės, visokiojopos sveikatos. Dėkojame už šį nuostabų renginį ir daug tokių projektų. Jeigu miesto vadovai leis, simboliškai pavadinsim
šią premjerą vartais į Alytaus miesto dienas. Kviečiu Alytaus miesto merą Vytautą Grigaravičių ir vicemerę Valią Gibienę. Nežinau kaip jūs, bet aš sužavėtas esu. Alytaus miesto teatro salė, ko gero, nematėte daug žiūrovų. Bent jau aš tikrai nemačiau. Tai labai džiugu, labai gražu. Paprastai aš sprendžiu apie kokybę, vertinu filmą, vertinu knygą, vertinu spektaklį, vertinu miuziklą iš to, kaip ar norėčiau šį žiūrėti antrą kartą. Jeigu aš sakau, kad, pažiūrėjau vieną kartą ir pakanka, tuomet vienoks įvertinimas. Šį miuziklą aš norėčiau žiūrėti ir žiūrėti. Ačiū Jums, šaunuoliai esate. Na ir ši gėlių puokštė jums visiems, bet mes ją įteiksime direktorė jums leidus. Meras tikrai pasveikino, susižavėjęs jumis, aš galiu pridurti tik tiek. Gastrolės jums garantuotos, ilgalaikės. Sėkmės jums. Ačiū.